control. Gana gausios pajėgos, šeši futbolininkai buvo sukelės antras įvartės. Įvartės, kur įmuša Lietuvos rinktinė. Įvartės. Bir. Čia mūsų Huselio akėtmą. Finish PC. Gerai tik gulė įmą Lietuvoje, o ką gana kapungė finta. I love you, you'll never know. When the daylight comes, you feel so cold. You know, I'm too afraid. Again. And here come Lithuania. Shot from distance is brilliant. That is a wonderful hit.